Duokime trejų skaičių keturženklio ir triženklio sumą, kai neperžengiamos nei dešimtis, nei vienetai, nei šimtai. Taigi užrašykime veiksmą stulpeliu. Prie 2451 pridėkime 325. Atkreipkime dėmesį, kad antrasis dėmuo yra triženklis skaičius, todėl nepamirškime vienetų rašyti po vienetais, dešimčių po dešimtimis, šimtų po šimtais. Taigi pradedame skaičiuoti nuo vienetų. 1 plus 5, 6, 5 plus 2, 7, 4 plus 3, 7 ir 2 perrašom, nes antras dėmuo tūkstančių neturi. Taigi šios sudėties veiksmo rezultatas 2 tūkstančiai 700.